Pone Laurinavičiau, pirmiausia, kodėl nusprendėte atskleisti pranešėjo tapatybę? Aš manau, kad tai yra visuomenės interesas žinoti. Pranešėjas pats kreipiasi į žurnalistus, na nesvarbu, ar jis pats kreipiasi, ar žurnalistai jį susirado, bet jo pasakojimo pagrindu, tai yra, na, būtent iš jo lūpų yra surašyta istorija, kuri dabar kelia didžiulį skandalą Lietuvoje. Mano versija arba, na, mano šaltinių versija yra, kad visa ta istorija yra visiškai priešinga, negu pasakojam. Tai aš manyčiau, kad, na, visuomenės interesas yra žinoti, na, šiuo atveju aš tikrai neatstovauju jokiai antrai pusėje, nes aš apskritai niekam neatstovauju, bet kai yra, kai ta antra pusė yra ir jos niekas negirdi, ir tą pirmą pusę slepia kažkokia migla, aš manau, kad tai nėra normali situacija. Jeigu pranešėjas, na, pats būtų buvęs, na, toliau pats savęs neviešinęs, tai yra, na, nesikreipęs arba nebendravęs su žurnalistais, tai aš manyčiau, jis ir būtų visam gyvenimui likęs inkognito, bet dabartiniai situacijoje, ypač toj, na, tikrai aštraus skandalo situacijoje, aš esu įsitikinęs, kad būtent, na, paskelbimas jo tapatybės, kuri dabar mano įsitikinimu tikrai nebeturėtų būti jokie paslaptis, tai yra, na, tiesiog visuomenės interesai. Ir jūs viešai prieinamame savo straipsnyje pateikėte informaciją, kas jums yra žinoma, tai jūsų vertinimu, kiek tai įneša naujo į visą šitą istoriją, kuri jau kurį laiką yra sulaukusi tikrai didžiulio dėmesio. Na, vėlgi, aš tikrai galiu pasakyti tik savo vertinimą, nes aš tikrai, na, aš net nepretenduoju jokį žurnalistinį tyrimą, juo labiau, kad aš tikrai jau daug metų nelaikau save žurnalistu, bet aš turiu informaciją, kuri mano įsitikinimu yra tikrai svarbi visuomenė. Tai dabar klausimas yra, ar tą informaciją skelbti ar neskelbti. Aš pasirinkau skelbti, nes mano įsitikinimu tai yra, na, kaip visada taip sakoma, na, ir žurnalistikoje yra ta antroji pusė arba antroji medalio pusė. Tai ji, tai ką aš girdėjau, jūs klausėt, vat, kiek keičia. Tai mano galva keičia kardinaliai, na, iš esmės tai, ką aš žinau, remdamasi savo šaltiniais ir netgi savo asmeninę patirtimį. Ir čia ko gero vienas iš svarbiausių dalykų yra, kad, na, vėlgi šaltiniai yra šaltiniai, aš jų atskleisti tikrai negaliu. Bet bent jau kai kurie dalykai, kuriuos aš, na, nuo kurių aš pradėjau asmeniškai abejoti šitą istoriją arba taip, kaip jinai buvo pateikiama viešoje erdvėje, tai yra susiję su mano asmeninė patirtimi. Na, vieną epizodą aš galiu patvirtinti įrodymais, tiesiog aš turiu išsaugojęs tą žinutės. Kito epizodo negaliu patvirtinti įrodymais, nes žinučių tuo atveju nebuvo, buvo pokalbis, bet tą pokalbį aš tiesiog papasakojau taip, kaip buvo. Tai iš tų dviejų epizodų, kuriuose, na, aš pats esu kaip liudytojas ir čia tikrai dar kartą kartuoju, aš niekada gyvenime nebūčiau skelbęs šitų dalykų, nes jie yra tikrai nebuvo skirti viešumai, bet kai tai yra tokio lygio visuomenės interesas, aš nusprendžiau, na, ir šiek tiek aukoti savo tą asmeninį privatumą arba na, asmeninį erdį. Nes jūsų pateikiama informacija, taip galima sakyti, diskredituoja pranešėją, tai ką jis pasakoja ir pateikia savo versijas ir ką mes galime skaityti knygoje. Na, iš esmės, vėlgi, net ir pranešėjo atžvilgiu aš tikrai neturėjau ir neturiu jokių intencijų kažką diskredituoti. Aš dar kartą kartoju, aš turiu labai, mano įsitikinimu, labai svarbią visuomenę informaciją. Vėlgi, aš galiu pasakyti savo vertinimą, kad aš visiškai pasitikiu savo šaltiniais, bet tai yra šaltinių informacija ir aš ją taip ir pateikiu. Aš specialiai naudoju tokį žodyną, kad tai, na, kad vėlgi, kad aš nesiemu teisėjo vaidmens, aš nesakau, kad yra taip ar kitaip,
Bet aš žinau kitą informaciją apie skandalą, turbūt reiktų tą pripažinti, skandalą, kuris drebina visuomenę jau kurį laiką. Tai jeigu aš žinau tą kitą informaciją apie skandalą ir aš pateikiu tą informaciją viešai, tai aš nematau, kuo aš diskredituoju net ir pranešėją, kuris tikrai, vėlgi, kitų savo veiksmų aš atskleidžiu jo tapatybę būtent tam, kad jisai galėtų paaiškinti, teikti savo versijas, jau nebesislapstydamas už žurnalistų nugarų. Nes atrodo tada, kad čia jau jūs kalbat apie ką? Apie kažkokių asmeninių interesų, nepasitenkinimų suvedinėjimą, sąskaitos tokias. Aš tokią išvadą galėčiau daryti iš tos informacijos, kurią aš turiu. Bet vėlgi, aš dar kartą kartuoju, aš tikrai negaliu kažko teikti, nes tai, ką... Ir tame straipsnė ten labai yra aiškiai atskirta, kur yra teiginiai, o kur yra arba mano tų žmonių, kurie man teikia informaciją citatos, arba tai yra jau mano paties nuomonė. Aš ten poroje vietų labai aiškiai išskiriu, kur yra tai mano nuomonė, mano vertinimas tam tikrų aplinkybių arba tam tikrų teiginių, kuriuos skelbia mano šaltinis. Ir dabar, kai jūs atskleidėt tą patybę, tai, kad pranešėjas dirba ministerijoje su valdančiaisiais, kaip tai keičia visą šitą situaciją jūsų manimu? Jau tai yra visuomeniai dabar žinoma ir aišku. Aš manyčiau, keičia iš esmės, nes vakar dar mes kalbėjom, aš seku irgi tuos visas žiniasklaidos pranešimus, ypač nuo tada, kai aš pradėjau tikrai galvoti, kad tai reikia paskelbti, kai aš pradėjau toliau dar rinktis tą medžiagą, kurią reikėjo tiesiog kai ką pasitikrinti, kai ką dar kartą perklausti, vėlgi, tai tikrai užtrunka laiko. Bet kai aš tą pradėjau daryti, aš tikrai sekiau visas laidas, kuriuose apie tai yra kalbama ir aš tikrai galiu pasakyti, kad dar vakar mes kalbėjom apie tai, kad pranešėjas yra išmestas iš gatvės, į gatvę. Tai yra būtent tokia formuluotė buvo naudojama. Aš nežinau, ar mes galime sutikti, kad žmogus, kuris dirba ministro patarėjų, yra išmestas į gatvę. Kaip jūs vertinate iniciatyvą Seime burti laikinąsias komisijas ir aiškintis tą informaciją, kuri buvo pateikta knygoje? Vėlgi, aš turėčiau tik tai savo asmeninę nuomonę, bet aš net mano šito to paskelbimo, tą, ką aš paskelbiau šiandien, nėra joks tikslas nei kaip nors paveikti nei vieną, nei kitą pusę, nei kad ten būtų kokie tyrimai, nei kad nebūtų. Mano vienintelis tikslas yra būtent visuomenės teisė žinoti. Tai aš savo nuomonę visiškai net atskiriant nuo to, ką šiandien paskelbiau, tai aš ją žinoma turiu, jeigu jinai yra kažkam labai įdomi, aš galiu ją pasakyti, bet tai nesusiję su tuo, ką aš paskelbiau šiandien.